Ar galima pasiekti 1000 mylių arba 1610 km per valandą greitį važiuojant automobiliu? Teoriškai taip. Ir tai bando įrodyti viena Didžiosios Britanijos bendrovė. Automobilis Bloodhound sveria 6 tonas, jį varo 400 kg svorio reaktyvinis greitintuvas, naikintuvo Eurofighter reaktyvinis variklis bei 12 cilindrų vidaus degimo variklis. Bendra variklių galia sudaro 135 tūkstančius arklio galių. Automobilis vizualiai skiriasi nuo mums įprastų mašinų arba bolidų. Jis turi strėlės formos korpusą ir iš titano pagamintus 90 cm skersmens ratus. Šią nepaprastą transporto priemonę ketinama išmėginti 2011 metais, važiuojant vienu iš žuvusio Pietų Afrikos ežero dugnu. Jį vairuos pilotas Andys Grynas, pastarajam tai nebus didelė staigmena, mat paskutinis antžeminio transporto greičio rekordas priskiriamas būtent jam. Tuomet 2007 metais jis pasiekė 1228 km per valandą greitį. Kol kas Britai ne vieninteliai ketina pagerinti šį rekordą. Amerikiečiai kuria automobilį, kuris pasieks 800 mylių arba 1287 km per valandą greitį, tačiau lyginant su britų šedevru, šis rekordas ilgai neįsilaikys.